pažinčių tarnybos Meilės harmonija renginį Būkime meilėje. Tas, kas nepažįsta, susitikusi. Esu Vilma Čerčiūnienė, Šilinskų pažinčių tarnybos Meilės harmonija vadovė. Taigi, aš dabar pristatysiu mūsų svečius. Mūsų renginyje dalyvauja garbūs svečiai iš Prancūzijos. Gaja ir Mariušas iš Nestis. Šį vakarą mums ir nuobodžiauti, aišku, neleis profesionalų šokėjai, šokių mokytojai Ainė Juzėnaitė ir Gabrielius Sasnauskas. Jie ketvėluoja, bet tikrai pažadėjo būti. Klubas šokiai.lt. Tai renginyje matysite aistringojo tango šou pasirodymą, o vėliau jie kartu su mumis pasidalins ir praktinę patirtimi. Kaip galime vienas kitą pajusti, pažinti, atskleisti ir atsiskleisti šokyje. Taigi, štai viena, mes visi šoksime. Partnerystė – tai gyvenimo kelias, kuriuo eina du žmonės. Nuolatos su meilė kurdami vienas kitą yra atsakingai augantis, pasiaukojančiai, maitinantis ir dosniai papildantis vienas kitą. Vidinė šviesa – du indai. Kai du mylintis žmonės poroje nuoširdžiai ir pagarbiai bendrauja, prasmingai ir lygiaverčiai bendradarbiauja, giliai, plačiai, su kvėpimu kūrę, drąsiai ir saugiai gyvena, džiugiai pasiaukojančiai mylį, kantriai ir nulankiai sutinka visus gyvenimo išbandymus, vertindami vienas kito laisvę, suvokia atsakomybę, moka suduoti ir imti, atleisti ir atsiprašyti, siekia dvasinės realizacijos ir vieno su pasauliu poroje. Tada jų partnerystė ir meilė yra didžiulė laimė ir šviesa, prasmingų ieškojimų ir atradimų kelias, tai gyvenimo pilnatvė. O dabar tiesiog iš savo patirties pasidalinsiu keletas metų patirties. Pastebiu, jog į susitikimus tiesiog ateina žmonės, kaip jau būtų gaila. Su nevilties, nusivylimo, netekties skausmu. Vienu žodžiu pavadinti gal sielos kančia. Ir kai kuriem atrodo, kad tai yra normalu, gal tai net yra priimtina po skyrybų. Ir tarsi jie turėtų tai sutikti su didžiulė drąsa, nes kitaip jie yra pralaimėtojai. Tai gali tarsi pasikartoti, tai tarsi pasikartojantis veiksmas gali atsitikti. Bet kartu tie sunkumai, ta kančia žmogų ir tarsi sustiprina, žmogus sutvirtėja. Tarsi jis būna pasiruošęs kitiem iššūkiam, kurie jam būna tarsi nebaisus. O kaip jūs galvojate? Kas vienu metu žmogus tarsi sutvirtėja, o kitu metu? Kas atsitinka su juo? Nematau jūsų nei vieno žmogaus. Matau. Kaip galvojate? Kas atsitinka? Vienu atveju žmogus sutvirtėja, sustiprėja, užsigrūdina, nu žinot, nu, o kaip kitu atveju? Kas atsitinka su žmogu? Palūžta, tarkoja. O vat kaip tada, kaip tas palūžimas atsispindi žmoguje? Judesys? Judesys. Gyvenimas. Daug kas atsitinka. Daug kas atsitinka. O va kaip vienu žodžiu įvardinti? Virginija. Nusivylimas turbūt. Nusivylimas. Nu, jie tarsi
tarsi jie tampa aukomis. Auka, nebėra pasitikėjimo savimi, nusivylimas, liūdesys. Negyvybė gali būti dėl. Taip, nu, tada, taip, nuo sielos kančios, kai vidiniai visi dalykai susideda, tada jau išlenda paskutinis etapas fiziniam plane ligos. Thank you.